And so we can spend these people and go to the meeting. Tai yra kažkas su wow, matyti jas šalia, matyti jausti visas komandas netoli, o šalia buvo didžiausias adrenalinas, todėl net negalėjom atleisti, prasme, turėjom varyti. Visą laiką širdį jaučiau trenerį, tam prasme, nieko kito, tik trenerį. Jis mus išlydėjo, apskabinom ir pasitikėjom vienas kitais. Ir buvo, iš tiesų, buvo nuostabi diena. Man tai čia yra, wow, iškovom kelialapį, dabar turim net metus laiko tobulėti. Dabar visos komandos išeina, lieka mes, ateina į mūsų amžiaus grupę, nes, manau, turim pranašumą, negalim atleisti nei vienai dienai ir turim varyti iki kitų metų ir kitas sezonas mums priklausys, manau. Prieš šį čempionatą visi nuogąstavo dėl tavo galbūt traumos, dėl to, kad ar tikrai spėjai atsistatyti, tai matosi, kad iš tikrųjų kaip ir to laiko kaip ir beveik pakako. Iš tiesų esu labai dėkinga federacijai, kad suteikė man galimybę dvi savaitės Kolonijoje bandyti atitaisyti mano nugarą. Iš ties man pagerėjo, esu garantuota, kad jei ne tai, mes čia netgi nedalyvautume, nes man sunku buvo ir eiti, treniruotis, miegoti, skaudėjo. Buvo labai, labai, ta prasme, labai straumuota visa ir ta trauma atgyjo ir aš manau, kad aš ją galutinai įsigydys ir mes galėsime eiti pilnu pajėgumu į priekį. Dabar mes jaučiame dalį, kitais metais mes jau turėsime, aš manau, aš tikiu ir mes galime, aš manau. Iš tikrųjų, prieš čempionatas spaudimas turėjo jausis, kad jūs galbūt esat tos vienos iš lietuvių favoričių, tai dabar šiai akimirkai tas spaudimas ir tas galbūt atsakomybės. 1300 metrų jau įvyko, o rumūnai vis dar prie tai čia susigūrė šiandien tokį pranašumą ties kurią. Pačioje distancijoje buvo permaininga kova, kokios mintys galbūt buvo kiekvienos iš jūsų galvoje. Mums labai pasisekė, kad buvo mums palankus vėjas, kadangi mes esame aukštos ir galingos, o mūsų priešininkės yra vikrios ir mažos. Todėl buvo oras prieš vėją, tai reiškia, reikia iš jėgos viską daryti. Tai tos, kurios tiesiog vikrios, jos turėjo, pavyzdžiui, italiukas. Jos mažytis, bet labai vikrios. Kadangi turėjom iš jėgos, tai mes todėl jas ir paėmėm. Iš tiesų, labai nuoširdus ačiū visiems už palaikymą. Tikrai visus girdėjom, visus jautėm ir dadėjom. Ir finišę mes varim tik iš jų palaikymą, ne iš savo jėgų, tik iš palaikymą. Tai gera buvo, ir dabar tai gera. Toks jausmas man dar startas ir aš dar skraidau savo mintis, negaliu dar suvokti, kad jau pabaigėm. Tai buvo svarbiausia mūsų savaitė metas, svarbiausias pasirašymas. Save parodyt, ką mes darom ir manau, mums puikiai pavyko. Pagitaudė, kas ten startė buvo atsitikę, kad startavote iš antro karto? Kiek girdėjom, tai buvo partijos nekis sugi sustatytos, nelygiai.
vienas buvo labiau įsikišęs, kitas mažiau ir dėl to teko pakartoti startą. O eigoje, va minėjot, jau vokietės minėjot, jūs buvo ties aplenkę prie 1500 metrų. Dėl vaizdžių buvo aplenkusios, ar ne, bet jeigu sako, kad vadinasi, tuo momentu buvo įsivertus.